Pirma mano būtų pastaba, iš ties knyga, žinote, takusis blogis rašo apie nėją. Nėja yra, nėra jokios alternatyvos. Nėja nuolat yra įvardyjama ir Leonidas ir Zygmuntas Baumanas kalba apie vieną ir panašų dalyką, kad intelektualai, o taip pat ir Europos Sąjungos parlamento, o taip pat ir Lietuvos ir neretai ministerijų didieji atstovai ateina ir pasako, esame tokioje keblėje padėtyje, kad nebėra jokios alternatyvos. Autoritetas, garbingas, žymus žmogus tai tvirtina ir tai ir vadinasi nėja. Kaip atrodo takusis blogis? Jis yra nėjos pavidalo. Jis nėra, jis yra determinizmas. Žinote, Leonido nuostabumas ir Zygmunto Baumano, bet Leonidas įvardė tą dalį, kaip posūkis į manicheizmą. Manicheizmas, tai, žinote, yra dvi blogio teorijos. Blogis, kuris nėra savarankiškas ir kuris tik tai gėrio stoka. Tai nėra manicheizmas ir Antanas Maceina laikėsi kaip tik šio požiūrio, kad blogis neturi substancinės reikšmės. Ir yra kita blogio teorija, kurią dabar Leonidas šitoje vietoje nori įvardyti kartu su Zygmuntu Baumanu. Tai yra, kad blogis yra, tam turi tam tikrą pagrindą, kurį galime apčiuopti. Jis nėra vien tik gėrio stoka, o turi savo apibrėžtą pavidalą, metistofilišką ar Volando. Ir tas pavidalas yra skaičiavimas, suskaičiavimas ir pasakymas, kad nėra jokios alternatyvos. Ir štai ateina, kas nors jis sako, nėra jokios alternatyvos, turite pasirinkti taip ir taip, nes taip yra protingiausia. Ir čia Leonidas kartu su Baumanu sako, tai ir yra blogis. Didysis blogis, kuris atėjo pas jūs. Jums sako, jūs nebeturite jokių šansų. Čia ir yra blogis, dėl kad visada turi šansų. Ir iš čia disidentiškai ir maištaujantį ir Leonido dvasia, netgi Europos parlamente yra nuotraukos, kuris vienas balsuoja prieš visus. Aš kažkada tai atsimenu, esu matęs, žinote, Trečio Raiko susirinkimai ir kada yra garsi nuotrauka, visa minė milžiniška palaiko, šnekantį fiurerį ir vieną aptiko žmogeliukai, fotografai, kad šitoje milžiniškoje minioje vienas tipažas nešaukė valio, o sėdi piktas, stovi ir milžiniškoje minioje. Ir aš atsimenu Leonido kai kurias epizodus iš Europos parlamento, kuris vienas pasisako prieš. Todėl, kad ir čia Vytauto Kavolio buvo pamoka, alternatyva turi būti visada, net jeigu mums tai yra nepatinkanti alternatyva. Leonido įkvėptas ir šitų pokalbių aš buvau sukūręs altervencijos puslapį. Tai yra mašina, kuri gamina alternatyvas. Kai nėra alternatyvų, reikia jas sukurti, todėl, kad nėja yra šėtono pavidalas, remiantis minėta knyga. Na ir kaip, ir, o dėl Europos parlamento ir Europos institucijų reakcijų, tai galiu sakyti, taip jos visada yra dvi reikšmės. Aš ryšiuos pabūti Ginto Mažeikio iliustratorium ir pacituosiu Zygmuntą Baumaną iš jo epizodo paskutinėme skyriuje Užmirštų protėvių šešėliai. Nepajėgiu atsispirti pagundai šiek tiek perfrazuoti Viljamo Pito jaunesniojo pasisakymą bendruomenių rūmuose 1783 metų lapkričio 18 dieną. Tik originale vietoj nėjos būta būtinybės. Ir čia citata. Nėja yra bet kokios žmogaus laisvės pažeidimo dingstis. Tai tironų argumentas, vergų tikėjimas. Tai tinka visoms nėjos atmainoms, kad ir kokias normas, tarp jų ir neoliberalios atmainos laisvė, jie iškeltų kaip užpildančias nesamas alternatyvas. Nėja. Iliustracija. Bet grįžkime prie knygos, nes tai, ką mes dabar padarėm, savotiškai per biografiją ir didesnę dalim Leonido, nes jis mūsų auditorijoje artimesnis, Baumano mes taip arti nepažinom, nors knyga kaip tik įrodo, kad taip giminingos sielos, nepaisant amžinybės skirtumo.
Knyga yra padaryta kaip, na, sakykime, klasikinis dialogas. Nes mums reikėtų kalbėti apie knygos sandarą. Tie, kurie yra bandę rašyti, kelių autorių, derinti kokias nors nuomonės, žinotų, kaip tai yra sudėtinga, šį čia yra pakankamai skaidru. Ar mes galim matyti šito dialogo kažkokias savybės, kaip atsiskleidžia Leonido filosofavimo ir pasaulėžiūros kontūrai, ar filosofavimo būdai ir pasaulėžiūros kontūrai. Ir kaip tai atliepia Zigmunto Baumano išmintis, išgyvenus taip ilgai ir mačius beveik visas 20-ojo amžiaus baisybės savosiomis akimis. Na, sakyčiau, vienas dalykas, kuris mano manimo jungia dvi Leonido ir Baumano knygas, moralinis aklumas ir takusis blogis, tai ta, sakyčiau, preciziškas ir nuosaikus požiūris įvardinsiu į Ketmaną, apie kurį jau yra rašęs Česlovas Milošas. Česlovas Milošas yra pastebėjęs, Ketmanas, tai žinote, Česlovas Milošas Leonidas vadino tokią tragišką arba dviveidę, jeigu norite, ar sukomponuotą totalitarizmo patirtį. Tai nėra visai disidentiška patirtis, bet tai yra, kad kita Aleksandras Štromas tai vadino konformistiška kitamanystė, arba kitamanystė tarp regimųjų konformistų, tie, kurie turi tam tikrą dialogą ir turi tam tikrą savo istoriją, ir disidentiškumas kyla iš šito skilimo, kada, tarkime, pats Aleksandras Štromas, tarkim, yra įtraukiami sovietinę nomenklatūrinę ar komunistinę aplinką, ir po to aptinka šitą trauminį skilimą, ir tas trauminis skilimas nebeleidžia žmogui vienareikšmiškai visų kitų teisti ir vertinti. Tai nebėra tikratikių teismas, kada tikratikai žmogus, kuris tikrai žino tiesą, ideologinis doktrinierius, bet nebūtinai blogąją prasme, bet jis jau mano, kad žino tiesą ir prasme, ir tada imasi teisti kitus. Tiksliųjų mokslų tarpe šitos dalykus galime padaryti, kur tie deterministiniai skaičiavimai yra galimi. Tačiau dvasios pasaulyje, kur yra ta stoikiška vertikalė moralinio pasirinkimo atsakomybės įsilavinimo, toks tiesmukas sprendimas retai kada yra galimas. Ir Leonidas šitą jautrumą, didžiulį dvasinį jautrumą nuolatos savyje puoselėjo, neleisdamas savo tiesmukiškai spręsti apie kitus žmonės, ir tuo jis rėmėsi tam tikrą savo gyvenimo istoriją, o Baumanas atranda savo gyvenimo istoriją ir kas juos atveda tyrinėti štai šitą knygą. Ir tai, aš manau, juos abu suartino būtent moralinis jautrumas, moralinio jautrumo tema. Nagrinėdami moralinį jautrumą, abu jie pasiūlo tam tikrus pasiūlymus. Atneša pasiūlymas. Vienas, Leonido pasiūlymas, tai, ką jis kalba apie kultūrų krizės ankstyvasis laikotarpis ir apie moralinę vaizduotę, taip pat ir genijų laikyseną, didžioji Europa, moralinę vaizduotę, kuri yra jo indėlis. Jis nagrinėja didžiasias utopijas, didžiasias ideologijas, o taip pat jų griūtį 20-ame amžyje, per daug nesigilinęs iki to laiko į tą industrinį takumą. Zigmundas Baumanas pasiūlo truputį kitą perspektyvą, kuri atkeliauja iš tokiosios modernybės supratimo. Iš tos tokiosios modernybės, kuri visą suplaka į vieną horizontalę tėkmę, į tą vadinamą adiaporizaciją arba drungnumą, aš taip sakau, viskas tampa drungna. Ir šioje košėje sunku bet skirti, kas yra gėris, o kas yra blogis, jie susiplaka į vieną krūvą ir tai formuoja žmonių laikyseną. Tai viena vertus paslėpia minės, kurios gali sukilti prieš sovietinį režimą, o kita vertus ir suformuoja blogasis intencijas. Ir tai, žinoma, Zigmundas daro sociologinį žvilgsnį. Tai šio perspektyvą atsiveria didžiulį plotai sociologiniams tyrimams. Ir tai yra pagrindas moralinės vaizduotės tyrinėjimai banaliojo
blogio tyrinėjimai ir iškiliosios moralinės vaizduotės ir Europos krizės tyrinėjimai sukūrė jiems prielaidą diskutuoti. Ir, o iššūkis, kurie jį randa šitoje knygoje, tai kokiu būdu gimsta, kaip jau minėjau, takusis blogis ir kaip jie apčiuopia įvairūs mąstytojai ir kodėl didžioji niekšybė, aš jau čia taip pavadinsiu, arba didysis blogis, išnyksta. Leonidas sako, nebėra tų didžiųjų metistoferių ir Rolandų, jų nebereikia. Anksčiau tai buvo lengva pasakyti, štai šitas yra didysis blogis ir mes prieš jį kovosime, o dabar jis yra impregnuotas, integruotas į tėkmes. Ir Leonidą taip pat sudomina ir intelektualai, kurios ilgą laiką ir Leonidas aukštino ir kvietė atstovauti žmonių kultūrą, aukštąją kultūrą. Jie abu, ir Zigmundas, ir Leonidas atranda, neretai intelektualai ir yra tie išdavikai arba tie veikėjai, kurie sumenkina žmonės iki takio blogio. Tai yra būtent intelektualas užima didžiojo populisto vaidmenį ir intelektualas, didysis populistas, paverčia vietoj to, kad prikeltų minę, žinot, kviečiu aš tautą, kaip Bernardas Brazdžionis, ar ne, galime pakilti ir daryti, bet dabartinis intelektualas vietoj šito jis gali tą patį veiksmą padaryti populizmui. Ir tada intelektualo vardu įsitvirtina populizmas, kurį mes stebime Europoje ir šita knyga kaip tik į šito populizmo įsitvirtinimą ir yra atgriežta. To blogio, nes tas netakusis, o kietasis blogis atrodytų visiškai vadovėlinis. Eina suprasti, ką reiškia totalitarizmą, eina suprasti, ką reiškia tas blogis, kuris ideologijomis paremtas, galėjo milijonus ir dešimtis milijonų žmonių pakišti po velėną, ypatingai mūsų kraujo žemėse, tarp Hitlerio ir Stalino, tarp vieno totalitarizmo ir kito totalitarizmo. Tas blogis buvo visiškai akivaizdus, nepaisant, kad ir stalininis blogis, ir Hitlerio blogis turėjo tiek daug oficialių propagandos nupudruotų veidų, kad čia viskas dėl mūsų bendro gėrio. Čia taip kaip biurokratinėse sistemose, kurios sakytų, čia viskas jūsų saugumo labui, žmonės. Viskas dėl jūsų. Tai prasideda blogis, kuris nėra niekaip lengvai pažįstamas, ar ne? Žodžiu, aš sakyčiau, kad mums reikėtų gilintis ir į šitą mąstymo tradiciją. Mano galva, abudu autoriai truputėlį vengia kartoti Hanos Arendt įžvalgas, nepaisant, kad jie aiškiai pripažįsta, kad po Eichmanas Jeruzalėje arba tyrinėjimai apie blogio šaknis, būtent Hana Arendt yra ta, kuri galbūt anksčiausiai pradėjo panašų kalbėjimą. Galbūt Hana Arendt dabar, kai kuriuose vakarų, ypač vokiečių akademiniuose sluoksniuose nebėra jau tokia ir labai košerna autori, bet čia man sąšokos tai yra akivaizdžios. Ar galėtumėj, Gintai, truputėlį pagilinti mums supratimą šios knygos referencijų dėka į tradiciją ir to takiojo blogio, arba to takusis, žinot, mes irgi, Baumanas būtų labai griežtas žodžio briaunų šlifuotojas, nes knyga parašyta angliškai, mes galim tik nuspėti, kaip anglų kalba skaitantieji ir skirtingos Europos ar pasaulio dalyse skaitantieji pagautų, apie ką čia mes iš tikrųjų skaito. Bet kai mes verčiam likit, pastebėkit, kiek mes turime variantų ir aiškinimų. Ar takusis, ar tasusis, ar tirpstantis, ar impregnuotas. Ir tai tada vieno žodžio nebeužtenka. Bet man vis tiek norėtųsi filosofo komentaro, kaip jam pavyko tą suprasti. Na taip, iš ties blogio aiškinimo tradicija yra labai didelė. Ir įvairios tradicijos, pavyzdžiui, bažnytinės, daugiskaita vartoju, krikščioniškai, islamo ar mažiau budizmo, įvairios kitos, na, judaizmo reikėtų išskirti, įvairios, ne tik monoteistinės, bet ir kitokios religijos išskiria blogį ir jį diskutuoja. Ir dažniausiai ta diskusija pasirodydavo arba, kaip jau minėjau, blogis pats savaime neegzistuoja, tai yra gėrio stoka ir milžiniška tradicija. Ir kitas blogis pats savaime egzistuoja, bet tada kas tai yra? Ir bandymai atsakyti įvairiais pavidalais. Tačiau po Hanos Arendt, ypatingai po antro pasaulinio karo, ir vadinasi Hana Arendt
Kant ir kiti, pradeda diskutuoti truputį kitaip blogio temą, jie ją sociologizuoja. Jis blogis pasirodo nebe demoniškų pavidalų, bet bandoma jį apibrėžti sociologiškai ar antropologiškai, aptikti jo tokius bruožus, pavadinkime, hegemonijas arba viešpatavimus, kurie įkūnyti į kasdienybę ir yra kasdienybės pavidaluose. Ir vienas iš dalykų, kurį Hannah Arendt aptinka, tai vadinamasi, taip jį vardė, blogio banalumas. Įdomu, kad kalbėdama apie totalitarizmą vienoje knygoje, ji dar kalba apie didįjį blogį ir po to jau šnekėdama apie Aichmaną Jeruzalėje, kurį čia Leonidas taip pat prisimena šioje knygoje, takusis blogis, ir taip pat turi omeny, kad tai yra tam tikra biurokratinis atstovavimas. Aš nesu atsakingas, kadangi yra tokie įstatymai. Aš nesu atsakingas, kadangi man taip liepti ir aš sąžiningai, nepaprastai sąžiningai ginu savo valstybės ir savo šalies vadovo interesus. Tai šitas žvilgsnis, ką Arendt atkreipė dėmesį, ir yra banalio blogio bruožai, kada tu savo asmeninę atsakomybę arba savo sąžinę sutapatini, ką Arendt sako, su Führerio valia. Ir kai sutapatini su Führerio valia ir administraciniais įstatymais, tai tada pašalinė atsakomybė. Ir vienas iš blogio bruožų yra neatsakingumas. Jis neatsakingas yra todėl, kad yra įstatymai. Antras, jis nėra atsakingas todėl, kad toks yra determinizmas. Ir trečias, jis nėra atsakingas todėl, kad jį, žinot, suklaidino propaganda ir suviliojo propaganda arba piaras. Tai mes tada tokiu atveju visai nebėra, esame nebeatsakingi. Ni už ką nereikia atsakyti. Labai patogu, mumis manipuliuoja televizija, klaidina, kokias čia nesąmonės šneka žurnalistai ir jie kalti. Antras dalykas, nėra pinigų tokios aplinkybės, determinizmas, jie yra kalti. Ir trečias dalykas, vis dėlto aš noriu vykdyti visur ir visados įstatymas, nes yra tokia tvarka. Ir tiek, ir todėl aš nesu atsakingas už šitų įstatymo būklę. Tai priešingybė tam yra disidentai, kurie ne visada laikosi įstatymų, o sugeba iškelti savo sąžinį ir moralę aukščiau įstatymo ir tik todėl gali pažinėti totalitarizmą sovietinėje režimą. Ir Andrejaus Sacharovo pavyzdys čia yra labai ryškus ir Leonidas nuolat jį nurodo. Andrejus Sacharovo, pasižiūrėkite į jo traumatinį savęs atradimą, sukilimą ir gebėjimą peržengti normas teisiniu ir virš teisiniu būdu. Virš teisinis, kada tu prisijėmė atsakomybę, tu darai ne taip, kaip liepia įstatymas, tave už tai persekioja ir tu esi baudžiamas, bet tu neši su savimi savo dvasę ir kenti taip, kaip, pažiūrėjau, kentėjo Svarinskas ar kiti iki sąjūdžio aktyvistai, todėl, kad jie iškelia sąžinės balsą aukščiau nei šie dalykai. Bet atkreipkite dėmesį, kai žmogus nebesutampa su determinizmu, kai jis nesutampa su piaro arba propaganda ir manipulacija, kai jis nebesutampa su administraciniu valdymu ir poreikiais, kas tada su juo atsitinka ir kuo jis gali būti. Ir čia atsakymas yra dvejopas. Jis gali būti ir didysis gėris, jis gali būti ir didysis blogis, nes jis neseka kartu su mumis ir daro skirtingus veiksmus. Bet Leonidas sako tokį dalyką. Tada mes dar galime atskirti tikrojo blogio veidą matyti. Tai mes tada galime pasirinkti, jis turi veidą. O beveikis blogis, jis yra neatpažįstamas. Štai kur yra intelektualo, viešo intelektualo misija ir kritikuoti šitą blogį. Mano galva, mes čia truputėlį perlenktumėm lazdą, pristatydami Donskį ir Baumaną kaip kažkokį monolitą. Nes tada, sakytumėm, tai kai du vienodi, tai koks čia dialogas? Apie ką čia ginčas, įtampų nebėra, čia net neįdomu. Ir man atrodo, kad būtent kalbėjimo būdas yra stipriai skirtingas. Leonidas yra visiškai unikaliai greitas, skaitydamas klasikinius grožinės literatūros, klasikinius ir naujesnius grožinės literatūros tekstus, bei pridurdamas kinometografo bei teatro kalbą.
Baumanas yra daugiau tokios tradicinės socialinių teorijų akademinės manieros pusėje, referencijos į kitus akademinius veikalus, tačiau taip pat nuolat stebint mūsų gyvenimo paviršyje išnyrančias kažkieno interviu, kažkieno atpažinimą ir nuo to užsikabina jojo argumentavimo būdas. Bet kuriuo atveju ir vienas, ir kitas kelias yra, na, einantis savotiškai priešpriešais tradicinę akademinę filosofavimo manierą. Ar galėtume šitą dar pakomentuoti, Gintai, kol mūsų neišvysi? Porą žodžių, žinoma, jau, Egidijau, paminėjai esmingus dalykus. Leonidas buvo labai tarpdiscipliniškas. Zygmundas šiuo atveju buvo labiau sociologiškas, bet linkęs į sociologijos teoriją plačiaja prasme. Ir būtent šitas polinkis į teoriją plačiaja prasme leido jiems susikalbėti tam tikroje filosofijos ir tarpdiscipliniškumo plotmėje. Tačiau kas man įdomu, kad optimistiškai bent kiek galėčiau ką nors pasakyti, ne vien tik tai apie blogį ir sukilimą, tai ir šioje knygoje mes rasime Leonido nuolatinį raginimą, tai ką jau Arnoldas pradžioje buvo užsiminęs apie Didžiąją Europą. Didžioji Europa yra pagrįsta genijų nuostabiausiais kūriniais, remiasi didžia dvasiškumu ir nuostabiausia poezija ir literatūra, į kurią, kaip Europą vienijantį faktorių, nuolatos apeliuoja Leonidas, pasisakydamas prieš visą šitą populizmą, kuris ir atitinkamai populistinį nacionalizmą, kuris laipsniškai ardo Europos kūną. Jis šiuo atveju Leonidas yra didžiosios Europos, gražiosios Europos fanas. O Zygmundas, jis ieško kitokių Europą vienijančių dalykų, kurie yra integralūs, pavadinčiau, horizontaliame, integraliame lygyje, kurie galėtų spręsti ir mums diskutuoti, kodėl šie populistai yra populiarūs ir kaip mums su jais kalbėti, nes kai mes kreipiamės į žmonės, į didžiulės auditorijas, elito genijų kalba, tai ateina trampai ir nugali. Ir čia mums Zygmundo Baumano patarimai nebejotinai yra svarbus. Mano klausimas būtų, kaip jūs manote, šiuolaikiniuose žmonėse būtent koks būtų instrumentas įnešti tą tikrą naratyvą, būtent tą gilesnę diskusiją susijusią su tokio blogio egzistavimu, nes pačių tų instrumentų regis yra trūkumas, pasakyti instrumentai kaip knyga, kad būtent pasiekia visą tą masinę visuomenę, kad galbūt reikėtų kažkokių tikrų formų. Na, Egidijus jau užsiminė, yra toks dalykas kaip laipsniškų universitetų, plačiai prasme, mirtis Lietuvoje ir kita vertus kaip jų prisikėlimas. Yra kaip tam tikri forumai, kuriuose mes galime aktyviai diskutuoti dalykus, kurie priversų ar paskatintų auditoriją, aš tai vadinu, perskaityti knygą. Nepasilikti feisbukinėme lygmenyje komentaro, arba nepasilikti tiesiog komentaro lygmenyje. Komentaras, aš manyčiau, apie 2000 metus viešasis komentaras, kada atsirado bloginė sistema ir kada buvo atrastos technologijos, kad visa publika gali dalyvauti komentuoja, mums pasirodė pirmasis dienas kaip didysis gėris. Vėliau, būtent per šitas skyles įsiveržė, pavadinčiau, tamsieji visi skyščiai, kurie pradėjo ardyti pačią visuomenę. Ir šiandien mes jau pastebėjome, ir aš ne vienoje diskusijoje pastebėjau, kad kai diskutuojame ką nors, knygos būna neperskaitytos. Ir aš pradėjau galvoti apie tai, kaip padaryti, kad mūsų diskusija įveiktų šitą feisbukinio komentaro lygį. Feisbukinis komentaras ar dar baisiau būtų twitteriškas, trumpesnis, ten kur kaip tik Donaldas Trumpas mėgsta reikštis. Tai kaip šitą sluoksnį, šitą technologinį laimėjimą įveikti? Tai šitoje vietoje aš matau vieną iš galimų sprendimų ir tai reiškia, kad universitetas turi būti tarp mūsų tam, kad mes paskatintume, pavyzdžiui, Leonido Donskio ar Zygmundo Baumano atveju, ne tik svarstyti šitas knygas, bet paimti knygą nuo pirmo iki paskutinio puslapio ir perskaityti.